žodžiu, visuomenė joms sako, tai tu pasidažyk, tu apsirenk, išpildyk visus šitos lūkesčius ir tada mes tave išgirsim. Nes visi nuolatos vat šitą man sako, kad aš nesu mergaitė kažkokiu būdu, bet aš buvau mergaitė ir aš esu mergaitė. Tapau nematoma, nes nebebuvau seksualinių objektų. Ir tai yra liūdniausias dalykas, kokį aš tik galiu pasakyti turbūt. Visuomenėje neįtikėtinai greitai kyla grožio standartai. Tad kas nutinka, kuomet mergina nusirėžia ilgas kasas, nustoja šalinti kūno plaukelius ir renkasi drabužius, kurie neaptempia dailios figūros? Ar vis dar norime girdėti, ką ji kalba? Tapau nematoma, sako feministė Gabrielė, kurią vaikystėje vadino berniuku vien todėl, kad ji žaidė krepšinį ir atsisakė dėvėti sukneles. Mane, žodžiu, aš buvau sportiška mergaitė, aš labai mėgau sportą. Aš žaidžiau visus įmanomus žaidimus, krepšinį, tinklinį, futbolą, kiemą nuolatos lakstydavau, aš buvau labai aktyvus vaikas. Taip pat aš nemėgau suknelių, todėl, kad su jom tiesiog nepatogu yra žaisti visus šitos žaidimus. Ir aš turėjau trumpus plaukus, mano sesė irgi turėjo, ir žmonėm to užteko. Palaikyti pagrindu, kad aš esu berniukas. Nu, jie tai tarsi naudoja lyg žaidimą. Nu, ir man kaip vaikui buvo sunku suvokti, aš nesuprasdavau, ką jie turi čia mintį. Tai va, ir mane tas žaisdavo, nes aš nenorėjau, pirmiausia, aš nenorėjau būti berniukui jokiais būdais. Man berniukai buvo tokie, ne, aš nenoriu būti berniukui, aš mergaitė. Bet tada aš visą laiką jausdavau kaltę viduje, kad kažkas su manim negerai, nes visi nuolatos vat šitą man sako, kad aš nesu mergaitė kažkokiu būdu, bet aš buvau mergaitė ir aš esu mergaitė. Aš niekada nesijaučiau kažkaip kitaip. Kaip nusprendėte nustoti šalinti kūno plaukelius? Tai irgi atėjo labai natūraliai, nes aš nustojau save matyti per vyro akis, per vyro prizmę, per šitą kultūrinę prizmę, kaip ta moteris turi atrodyti. Antra, aš pamačiau pavyzdžius, kad gali atrodyti ir kitaip. Aš jau buvau pradėjusi nebesiskusti ir vengiau tų visokių kažkokių procedūrų, kurios yra kaip kažkoks ritualas moterims, jos kartoja tą ritualą kiekvieną dieną ir, nu, tipo, kartoja, kad tai yra dėl manęs, dėl manęs, dėl manęs, bet tada visos taip apsidžiaugia, kai įvyko karantinas, nes nebereikėjo dažytis ir ten nereikėjo čia puoštis prieš nieką ir sėdėti namie su treningu. Ten, nežinau, pasižiūrėkit kokios keleto ten influencerių storius visas tą patį šnekėjo, kai tas karantinas, o jum irgi tas pats, va, aš jau kiek dienų galvos neploviau. Ir jos, aišku, tai sako lyg bairį, lyg tai, o, čia kaip jokinga. Bet iš tikrųjų, tai aš tai, pavyzdžiui, asmeniškai jaučiu jų tą palengvėjimą, kad, nu, pagaliau nereikia man čia niekam, prieš nieką rodytis. Ir tai va, tai man, kai aš pradėjau matyti kitokius pavyzdžius, nes aš tiesiog susidūriau su kitokiom moterim negu įprastai, aš nustojau save matyti per tą vyro prizmą, kaip ir sakiau, tapau nematoma, ten, nežinau, nusikirpau plaukus, nustojau dažytis, nelabai aš ten ir dažiausi prieš tai, bet tarkim. Ir pradėjau priimti savo kūną toks, koks jis yra, nes man kilo klausimas, plauko, kodėl aš šalinu tuos plaukus, kur čia parašyta, kad tai aš turiu daryti ir kokia to nauda. Kaip jūs reaguojate į tas moteris, kurios yra gan stipriai įsikibusios visuomenės standarto, sakykim, primesto, na, turiu omeny, kad labai daug dažosi pastoviai, kiekvieną dieną ten soliarmina visas šitas, ar... Tai man asmeniškai tikrai nuoširdžiai labai gaila tų moterų, nes iš esmės, ką aš pastebiu, žiūrėdama į tas moteris, tai jos nori būti pamatytos, jos nori būti išgirstos, jos nori būti suprastos, išklausytos. Ir, žodžiu, visuomenė joms sako, tai tu pasidažyk, tu apsirenk, išpildyk visus šitos lūkesčius ir tada mes tave išgirsim, mes tave išklausysim, tu būsi matoma. Ir, nu, moteris tuo patiki. Ir aš jų nekaltinu, tai yra labai suktas melas, taip sakant. Ir tada galiausiai, kas atsitinka, tai ne jas mato, o mato tuos rūbus, tuos lūpdažius, tuos soliariumus. Ir vėl jos tarsi lieka pražiūrėtos ir nepamatytos. Tai aš tą pastebiu nuolatos ir jos visaip, kaip bando atkreipti tą dėmesį,
Bet aš matau tą tokį pagrindinį norą būti pamatytai iš esmės, tai yra, ką aš galvoju, ką aš jaučiu, kuo aš gyvenu. Bet tada gaunasi toksai, nu, toks keistas nukrypimas, tarsi visuomenė sako, kad jeigu tu vat, tam tikrai taip vat atrodys ir taip vat elgsis, tada mes tave pamatysim, bet tai nėra tiesa ir moteris tą supranta galų gale, kažkada įsijungia tas mygtukas ir tu supranti, wow, aš atitikau visus standartus, kurių manęs prašė ir vis dar niekas manęs nemato. Mato tik tai mano kažkokį čia eksterjerą ir viskas. Tai va. Gabrielė yra viena iš gyvosios bibliotekos narių. Tai projektas, kurio savanoriai kalba su dalyviais ir paneigia visuomenėje vyraujančius stereotipus. Gabrielė ne tik puikiai išmano, kas yra feminizmas, kovoja už moterų teises, bet ir gali atsakyti, kada vyrai susiduria su diskriminacija, o moterys įgyja pranašumą. Pirmiau, aš supratau, kad esu lesbietė, kad esu homoseksuali ir po to natūraliai atėjo ir feminizmas į mano gyvenimą, nes vėlgi, lūkestis yra, kad visom moterim patinka vyrai. Kas yra kvailas lūkestis ir jis netitinka realybės, tai nėra tiesa. Tai jo, ir kai aš nustojau tą lūkestį atitikti, aš nustojau būti matoma tame radare vyrų, staiga pamačiau, kad dalykai pasikeitė. Nes prieš tai, tai aš buvau visiškai ten, kaip ir dauguma moterų, sekso objektas, kurį galima ateiti ten, užkalbinti, jeigu sakai kažkokius ne, tai čia net nesiskaito, nu žodžiu, toksai visiška nepagarba ir jo, aš tuo metu, aišku, to nesupratau, nes aš galvojau, čia normalu yra taip, kad tavęs negerbė, kad iš tavęs kaip ir biški tyčiojasi netgi kartais. Ir kad tu čia visiškai nesvarbi, tavo jausmai nesvarbus, tavo mintis nesvarbios, tiesiog kaip tu atrodai ir kaip tu elgiesi ten, tarkim, bet ir tai tik tam tikram aspekte. Tai yra, kaip tu seksualinę prasme elgiesi, tarkim, ar ne, ar tu ten pakreipi veidą taip, ar kažkaip. Ir jo, ir kai aš nustojau visą šitą daryti, nustojau matyti save per tą prizmę, staiga aš pamačiau, kad dalykai pasikeitė, aš tapau nematoma, tiesiog nematoma, jeigu taip kalbant iš vyriškosios pusės, ar ne, tai moteris ir toliau mane matė ir gal dar netgi ryškiau matė, bet iš vyrų pusės aš labai stipriai pamačiau tą pokytį ir tarkim aš nueidavau į barą ir nieks prie manęs net neprieidavo. O jeigu prieidavo, tai aš pasakydavau, ne, sakydavau, ar tu nematai, kad aš šnekuosiu su žmogum, žinai, ir tada toks, oi, atsiprašau, kažką, nu, tokie keisti dalykai, ir aš pradėjau tą pastebėti. Tai va, tai toks ir buvo pokytis elementariai, kad tapau nematoma, nes nebebuvau seksualinių objektų. Ir tai yra liūdniausias dalykas, kokį aš tik galiu pasakyti turbūt. Nes tai yra žiauriai liūdna, kad tokia yra realybė, bet tai buvo mano realybė, aš su ja susidūriau. Ir tada, jo, aš pradėjau gilintis į tai, kas čia tokio atsitiko ir feminizmas man davė atsakymus. Manot, kokiose srityse Lietuvoje labiausiai moteris susidūrė su diskriminacija? Manau, kad moteris Lietuvoje labiausiai susidūrė su teisės, nes diskriminacija yra teisės apribojimas, tai kažkokių pagrindų. Tai moteris patiria diskriminaciją teisėje į sveikatą ir teisėje į poilsį. Šitie du aspektai, man atrodo, labiausiai yra matomi Lietuvos kontekste. Tuoj paaiškinsiu, kodėl taip manau, nes sveikato, jeigu mes kalbam apie teisę į sveikatą, tai moteris praranda šitą teisę dėl to, kad Lietuvoje jau N metų nėra sprendžiama smurto problema lyties pagrindu. Jinai nėra sprendžiama tiesiog ir dėl to moteris praranda teisę į savo sveikatą, nes tai yra seksualinis smurtas, tai yra smurtas artimoje aplinkoje ir tai nėra tiesiog kažkoksai užgauliojimas žodžiais, kas dažnai irgi būna, psichologinis smurtas irgi būna, bet tai yra tikri sužalojimai, kuriuos patiria moteris kasdien, ir tai yra milžiniški skaičiai Lietuvos kontekste. Todėl šitoje vietoje aš manau, kad moteris lyties pagrindu, kadangi smurtas yra lyties pagrindu, apie šitas, kurį aš kalbėjau,
moteris praranda teisę į savo sveikatą. Ir dar ir kitas aspektas, kuris, sakiau, diskriminacija į poilsį, Lietuvoje irgi didelis, kaip jau ir truputėlį užsiminiau, dėl to, kad moteris ant moterų pečių krenta didžiausia buities dalis, plus dar yra labai svarbus aspektas emocinis darbas, kurį moteris daro. Mes žinom, kad moteris yra kur kas atviresnės ir labiau, vėlgi čia yra socializacijos pasekmės, jos yra kur kas atviresnės emociškai ir dėl to jos yra susirūpinusios savo emocinę sveikatą ir dažniau siekia pagalbos, jeigu jaučia, kad kažkas ne taip. Tuo tarpu vyrai dėja, bet to nedaro. Ir tada, kai moteris turi partnerius, tai vėlgi krentant jų pečių, nes jinai yra vienintelė, kurią jis pasitiki. Tai jūs galite įsivaizduoti, tai yra buitis, emocinis darbas ir dar šiaip darbas. Tai yra trijų etatų darbas ir dėl to vėlgi tai vyksta lyties pagrindu ir moteris praranda teisę į poilsį šituo aspektu. Tai manau šitos dvi teisės yra labiausiai pastebimos Lietuvos kontekste. O kaip manote, ar yra sričių, kur vyrai patiria diskriminaciją nuo teisų apribojimą ir moteris turi kažkokį pranašumą? Jo. Lyties pagrindu tai tikrai ne, bet pavyzdžiui, seksualinės orientacijos pagrindu, aš čia išvelgčiau tokį netgi didesnę riziką, tarkim, homoseksualiems vyrams, nes jie visuomenėje yra priimami daug labiau priešiškai negu, pavyzdžiui, homoseksualios moteris. Homoseksualios moteris dažniausiai yra priimamos, bet jos priimamos taip tarsi jos nėra rimtos. Čia kažkoks liktai, kaip čia, entertainment, tai toks lik šou, vyrų akį ir ten taip toliau. Ir, bet, pavyzdžiui, homoseksualūs vyrai, tai jie tikrai turbūt turi didesnę tikimybę būti užmušti netgi gatvėje, vien dėl to, kad eina, pavyzdžiui, susikabinę. Tai šitoj vietoje, aš manau, seksualinės orientacijos pagrindų vyram yra rieščiau negu moterim. Jūs savo internetiniame puslapyje esate minėjusi, kad moteris šiaip Lietuvoje yra tarpinėje stadijoje tarp nebuvimo feministėmis ir jau kelyje link to. Tai papasakokite plačiau, kas tai yra per stadiją. Jo, tai nu, aš taip įdomiai čia šitą visą situaciją matau ir aš ten įvardinau tokią kaip senąją tradiciją ir keliavimą nuo senosios tradicijos, o senąją tradiciją aš įvardinčiau, tai tiesiog tas moters vaidmuo patriarchaliniai santvarkui. Tai yra žmona, mama, namų šeimininkė. Dabar truputėlį tas, kaip čia, package dealas pasikeitė ir jis truputėlį įgavo naują spalvą, tai yra dar karjeristė jinai turi būti. Iki feminizmo atsiradimo, tai yra maždaug šitas 20-as amžius, ar ne, ta informacijos sklaida buvo labai ribota. Nu, ne visi galėjo prieiti prie informacijos. Tu turėjai būti tam tikram socialiniam sluoksnį, ekonominiai padėti, kad gautum informaciją. Ir dabar tas informacijos prieinamumas turi poveikį, nes staiga tie visi konceptai, kurie nėra logiški, galbūt jie netitinka realybės ir tikrovės, jie yra tiesiog subliūkšta. Ir dėl to aš manau, kad dabar yra toks pereinamasis laikotarpis, nes vis daugiau moterų turi galimybę prieiti prie informacijos. Ir nori, nenori, ta senoji tradicija, jinai nebeturi tiek daug galios. Bet jinai turi vis dar labai daug ką pasiūlyti moterims. Ir dažnai tai ne visai realistiškas pasiūlymas, bet jis gerai skamba, kaip vat, kapitalizme, tarkim, mes turim kažkokį tai reklaminį stendą, kuris sako, o va, už 3 eurus ten gausit visą gyvenimą. Ir yra žvaigždutė, kurią reikia perskaityti, bet jinai dažniausiai labai mažus šriftu yra parašyta ir užslėpta. Ir visi mato tą pasiūlymą ir galvo, o, va čia tai gerai, senoji tradicija siūlo man būti žmona, mama, ir tada aš susirasiu gerą vyrą ir turėsiu gerą darbą ir viską padarysiu. Bet dauguma moterų nepamato to žvaigždutės, kiek tai kainuos pasiaukojimo, kiek tai kainuos asmeninių kažkokių ambicijų ir daugybė visokių kitokių punktų, ar ne. Ir tuo tarpu, kas atsitinka su feminizmu, feminizmas duoda alternatyvą, tarsi alternatyvą. Žiūrėk, tu gali biški kitaip gyventi savo gyvenimą, kažką kito daryti, negu tau sakė mama ar močiutė. Ir
nors ta feminizmo alternatyva truputėlį baisi, dėl to, kad nėra pavyzdžių aplinkui. Kiek yra sėkmingų moterų pavyzdžių aplinkui, kur jos, žinai, netitiko lūkesčių kažkokių, nubrėžė ribas, buvo savimi ir jos išgyveno, jos įgavo kažkokį statusą, jos, ar ten, nežinau, jos kažkaip, nėra tokių pavyzdžių. Ir dėl to aš manau, kad dabar vis dar yra pereinamasis laikotarpis. Daug moterų pajuto tą feminizmo siūlomos alternatyvos skonį, kad tai, o, čia kažkas gerai, va, kodėl visos feminizmą dabar sieja su karjera. Nes pajuto tą skonį, kad, ai, yra alternatyvos. Bet tada atsigrėži ir, nu, matai pavyzdžius aplinkui, kad ta drąsa ir tas noras eiti kažkur kitur gali labai brangiai kainuoti socialinę prasme, ekonominę netgi prasme. Ir tu tada sveri. Ir vis dar senoji tradicija turi ką pasiūlyti. Ir tokį visai tvirtą pagrindą. Sako, būsi mama, būsi žmona, būsi aprūpinta. Ir daugumai moterų tas pasiteisina. Jos būna aprūpintos, bet yra kablelis šiandien, bet, nes ten yra daug dalykų, apie kuriuos vėlgi niekas nešneka, neiškelia į paviršių, kiek tai emociškai moterim kainuoja, buities visokiausi reikalai, kurie irgi krenta ant moters pečių, statistika vis dar rodo, kad moteris rūpinasi visą buitimi, ar ne, vaikų priežiūra, ir apie tai niekas nešneka, kai ateina ir duoda tau tą žiedelį. Ir sako, va, būsi mano žmona dabar. Ir tu galvoji, jo, dabar mes gyvenam feminizmo amžiui, tai čia tikrai niek, nu, aš čia neįsiu ir neplausiu jo kojinių. Ir tada realybė atkeliauja. Ir tu randi save plaunantį jo kojinės. Nes, nu, o kaip kitaip? Nežinai, kaip būti, nėra pavyzdžių, nematai, kad gali būti kitaip. Nes mama tavo plovė ir senelė tavo plovė. Nepaslaptis, kad mergaičių socializacija yra truputėlį skirtinga negu berniukų. Ir mergaitėms dažniausiai tam socializacijos procese yra įdiegta, kad jos turi būti paklusnės, neišsišokti, nebūti drąsios, nerizikuoti, visą laiką priimti kitų žmonių jausmus aukščiau negu savo jausmus. Ar ne? Na, tarsi sukurti aplinką kitiem žmonėm, išreikšti save ir, nu, tarsi, nu, toks labai sunkus darbas iš tikrųjų. Ir jo, ar kai tu pradedi sakyti, klausyk, o tu kada nors pagalvoji apie save? Ir būna toksai, bet šeima man yra viskas ten. Pavyzdžiui, aš taip džiaugiuosi, kad esu mama. Ir net nebejoju, kad, pavyzdžiui, moteris džiaugiasi, kad jos yra mamos. Bet yra ir kita juk medalio pusė, apie kurią nieks nešneka, kad tai yra beprotiškai sunku, kiek daug reikėjo paukoti. Ir tarkim, pavyzdžiui, kad ir net mano mama, jinai dažnai nuneigia tą kitą medalio pusę ir jinai nepripažįsta pati sau, kad jai teko labai daug paukoti, kad šeima ten, tarkim, nesubirėtų, ne? Nes po šiai dienai mano tėvai gyvena kartu. Jai reikėjo labai dėl to daug paukoti, jai reikėjo labai daug paukoti dėl to, kad mes trys sesės esam, tai kad mes išauktume ir jo, ir jinai dažniausiai tiesiog nukreipia temą, nenori pripažinti to, nes tai yra skaudi tiesa. Bet tai yra tiesa. Aš linkėčiau moterim tokio asmeninės drąsos pasakyti taip, kaip jos galvoja, nebijoti būti nepatogioms, kažkaip drąsos užbrėžti tą ribą, drąsos netitikti tų lūkesčių. Manau, nuo to prasideda visas pokytis. Mums reikia labai drąsių moterų. Ir tos, kurios geba imtis veiksmo, vedamos drąsos. Manau, tik tai gali kažkaip mums pagelbėti, žiūrint į ateitį.